BetSafe. Pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. O kaip mums sėdėti čia gerai? Tai? Jo, jo. Čia davė mums. Davadė. Pavarykit. Pavaryk. Davai, Janukai. Pazdy, davai. Atgantos Lietuvos dėlybėtė Pasidėsiu pašikniuką. Ne? Aukščiau. Mūsų to inventoriaus daugiau negu... Jo. Nes aš nuspirsiu, jeigu bus blogai. Balenštika. Davai, Rokutė. Davai, pavaryk, Jokai. Marčiau pirmyn. Arliuk, davai. Eini į startinį? Kitas eina. Yeah. Oh, į startinį? Get the face. Nu ką, 12 sumušėm visiems. Sėkmės. Sėkmės. Laimėsim. Nu, negalima iš kart sakyti. Opa! Bau, užskaityk. Saviem reiktų užskaityti. Tokį metimą. Turi tokių, ne? Tintelį. Opa! Gražiai. Matai, kartais ir durnius įkrenta. Meti durnių pukščių. Opa! Ajajaj. O! O Laurinai, duotum tokį stogą. Tai aišku. Opa! O kas buvo? Viršvalandžiai. Bet tai taip greit praėjo 3 sekundės, man atrodo, tik Jonas atsistoja. Jiem neina trajakai, tai gerai, jie ginklų neturi. Opa! Švilktrė teigimumą, čia mes seniai bučiavomės. Mes su Valdu bučiuom. Labai šaltai pasibučiavom. Malačius jaunukas. Gali dabar ir pailsėti. Lamba į kybėj nedengia kai kurie. Opa, jau! Kokį somį nupirktum tu dabar savo komandai? Na, mažiuką pridėjo. Jo. O! Atakėlė. Opa! Šiandien geriausias domas. Bet treneris turi pastabų. Pradedam ataką! Opa! Ataką! Ataką! Nesportinė! Nesportinė, prašau. O, atspėjau, nesportinė. Nu tai matei, kai grėbė už nugarų. Ir aš jau reikėjau nesportinę, galvojau, neduos, bet dar. 17 davai, tik reikiam, 17, oi gera, au! Gerai, 31-13, ne? Nieko nebuvo. Matai, žemiau klino negalima imti. Au, gerai, Marčius. O, Jonas gerai vadovau, gynybai, ne? Opa, au, opa. Oje, Jonai pakartok, jau! Čia baimės. Mes už! Lietuva! Gerai, gerai Rokutė. Tėtis patenkintas, mačiau, sėdi tėtis. Tokį pasą rizikingą, ne, davė, bet... Gerai, kad balansi tam. Praėjo. Kaip geriau sėdėti ar žaisti, kaip tau geriau, Laurinai? Trys taškai. O,
aš visą gyvenimą. Aš visą gyvenimą sėdžiu. Nežinau, kaip. Lietuvą. Dar pabandysi. Tirbs, ta kojas sėdėti. O kodėl? A. Mašino ilgai važiuoja. Matai, mano trumpas man netirbs. Bet raumeningo. Oj, ej, ej, ej. Grūdų. Į galą ir tiek. Va čia ne sport. Už veido griebė. Ai, nu jie bauduoja. Tai čia tada, žinai, tas ir gauna. Jau priejo liepto galą su baudom, ne? Ne. Matei? Toks lemba nenorėjo. Oi, tu, o, opa. Paskutinė minutė. Einu atrakinti. Nes kol daisi, žinai, su klubo. Su generaliniu pasisveikti. Atėk man desės, ne. Desės. Vienam nudadau. Vienam nėra ką kalbėti. Aš tai nenoriu, kad labai sugrūstinti, nes nu mėba, tada sakys, ką čia, ką. Lietuva! Ko tylėjai? Negirdėjau. Nu, komanda davė Jonas, mes uždėjau. Nu, vieną baudą į mes pamatysi. Galiu duoti, ką nori. Va, vieną nesąmonė, kitą įkris. Nes pažiūrėk skaičiai. Va, tai koks negražus, bet vis tiek. Arnas gerai veja, ne? Ojo! Jo, Juozai, teisingas Juozai. O čia taip. O čia teisėlė. Bauda! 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 Nebuvo, matė. Bauda darykit, bauda darykit. Gerai, rankutį, gerai. O! O tau dabar malonu bučiuoti, tada. Aš sudavėjau. Nori tada? Jau kūrės. Opa, per burną tam. Lukas abi. Lukas, nekaržas. Au! Vas, Arnu! Malačius, Arnu. O, atėjai iki mūsų. Geras pasas viskai pralinti. Va! Ai! Opa! Lukas, nekaržas. Gerai. Gerai. Martynas pridėjasi jo haida. Kur tu mes? Pro pažastį, ne? Nori, ne. Aišku, abu, ne? Bus. Aik tu, kur teorija, blemba, sugriovė man. Tiek metų, ne? Viską tiek dirbau. O, bet va už tai kaip sukovoju. Opa! Blamba, kamoliukas suvaikšti. Va, gerai, malačiai. Kur lendi į plyšį? Oi, džiūn. Lendi iš viršaus. Uau! Aplenkė visą. Gerai apsigynė Rokas. Šiandien gynybos jam diena. Kas buvo, nuojit teisi. Ramiai. Kodėl 3 sekundės? Kaip tu skaičiuoji 3 sekundės? Nu. Oi! Teisiai pradėjo jau blemba ūsuomis, ne? Prasižengė ir matai blemba pasaudino polime. Uau! Rokas jau be to akvalango geriau žaidžia, ne? Jau geriau. Nes su akvalango jam buvo. Opa! 80 pasieksim. Turėtum pasiekti. Sėkla irgi nori 80 pasiekti.
Reikia trumpinti ataką. Reikia 80. Nesportinio! Už linijos jo, kai užkliūdė durnai. Labai durnai griūdė. Mes už Lietuvą! Mes už Lietuvą!